Ir vietą matau klausimą. Gerai, modestą sakysiu. Ar galima vaiką skatinti pinigais? Šiukšlių išnešimas 3 eurai, tvarkingas kambarys 5 eurai. Ar vaikai neturėtų to daryti savaime, nes tai jų pareiga? Čia galima santykius, netikriausia. Nu, galima, kai mes turim 20 minučių. Viskas, kas yra per daug, yra blogai. Ir nesuvokimas, kas buvo ir mano gyvenime be abejo. Ačiū Dievui, ne viskas buvo, ką aš kalbu. Neužtektų gyvenimo. Bet viskas, kas yra per daug, modestai ir visi, kas mane žiūri, yra blogai. Kažkas bando padaryti iš savo gyvenimo misiją tikslų, patirti laimę, gerovę, realizuoti save, užsidirbti pinigus, turėti santykius, tai yra, pavyzdžiui, maistas. Nu, sakykime, mitybos specialistas. Ir jis ten užsiima veganizmu, vegetarinizmu, monomityba, ten tą daro, čia. Taip jis gali būti susiję, bet jis turi dar turėti kitus gyvenimo aspektus, tokias sferas. Tai yra santykiai, žmona, vaikai, vyras, jis negali būti vienas, nes jis save nerealizuos pilnai kaip žmogus. Jis turi turėti, nu, kaip darbo tokia veikla, jeigu jis už to uždirba, jokių problemų, bet turi būti sistema, turi būti pamatas. Nu, žmogus yra, nu, sakykim, meška, liūtas, triušys, jie negali būti tik tai, jie turi viską daryti, jie turi gyventi, šokinėti, bėgti, išgyventi, žiemoti, vasaroti, daugintis, valgyti, ten važiuoti į tualetą. Tai yra visuma. Per ko aš vedu, suprasit? Jeigu jūsų vaiką pririšite tik tai, kad viskas yra dėl pinigų, tai bus problema. Nes jūs visas kitas sferas eliminuosite iš jo gyvenimo. Ir jisai supras, kaip va, tik pinigai, kas vyksta su kapitalistiniu pasauliu, tarkim, paimkime Ameriką. Tai todėl jie kaip pinigų uždirbinėtojai, marketingas, inovacijos, technologijos, startuoliai visi, kosmosas, reikia mokintis, faktas. Bet kitos vertybės, tokios nors, pavyzdžiui, šeimos, pas jos pakankamai, senoji Amerika tikrai pakankamai, baptistinė Amerika, reikia pasidomėti istoriją, kaip jinai formavosi, kaip durų nerakindavo, kaip vaikščiodavo į svečius, bet kaip per 50 metų galima buvo pakeisti visą tautą, kas buvo anksčiau. Tai tada tas vaikas, jisai pradeda statyti pinigą virš visko, virš meilės mamai, virš pagarbos savo broliam, ja, virš ten savo, ten, nežinau, kūno, pavyzdžiui, sveikatos, mankštos, jis statys viską į tai. Nes ten dėmesys, ten viskas auks ir toliau. Tai yra problema. Todėl kitas, būna kiti sako, tai mes ten duosime jam, nežinau, versime, nu, kitai nepavadinsi. Labai mažai vaikų nori patys mokintis, nedaug vaikų. Jie daugiau nori daryti, veikti. Mes padarysime viską jam, kad jis galėtų būti geriausias, ten, nežinau, mokslininkas, protingas, turėtų daryti aukštosius, pavyzdžiui. Ir taip toliau. Tai yra todėl, mes turime suprasti, kad pinigai puikiai tinka skatinimui. Puikiai tinka tai gyvenimo sferai vertinti pinigus, sugebėti juos uždirbti, mokėti uždirbti, išjausti vertę, kad kai tu darai, tu gauni. Idealiai tinka, o kodėl ne? Mums reikia pinigų, reikėjo, reikės ir dėl ilgai reikės. Nesvarbu, ar tai bitcoin, tai ar bus virtuali valiuta, ar dar kažkas, vis tiek reikės. Tai yra geras instrumentas. Bet kai mes pastatome jį virš visko, jis užima mūsų gyvenimo 100%, o yra tokių žmonių, kur pinigai, reikia pinigų. Tai alio, tu apie ką nors dar galvoji? Tai pinigų bus, tai galvosim, tai vat, pinigų turėsi tada, nieko tada nebus. Nebus nei gerų santykių už pinigus, nieko negali nusipirkti. Nusipirk gali tik galimybės, ką daryti, realizuoti ir šiek tiek laisvės. Šiek tiek laisvės. Viskas, ką tu gali, tai ir galimybė realizuoti savo idėjas ir laisvė, kad gali pirkti, daryti, keliauti. Nu, viskas. Tai keliauti gali dar autostopu. Todėl tinka modestai tai puikiai, bet jeigu aš pasakyčiau, kad tinka, tada gali daug žmonių pasakyti, kad aha, viską dabar už pinigus tik darys vaikas. Kažkas kaip tik prieštaraus, jausdamas, kad ne visiškai tiesa yra, kad pinigai. Bet aš pasakysiu dar kitaip. Būtina mokinti vaiką elgtis su pinigais. Būtina. Nes jeigu jis pataikys, o ne jeigu, kai jis pataikys į realų pasaulį, jis bus šokiruotas. Jis bus šokiruotas, kad visi nori tik pinigų. Moterims reikia tik pinigų, tik turčių. Jo? Nu, pavyzdžiui, aš iš vyriškos pusės. Visiškai ne. Moteris, pasakykite, ar tikrai jums reikia tik pinigų?
Tikrai ne. Tikrai ne. Todėl reikia mokinti. Būtinai šiukšlės, šuniuką vedžioti ir toliau. Tai yra skatinti atiduoti. Galimas tinkamas, važiuosim į Disneylandą, nupirksiu dviratį, nesvarbu, vertėtų darbų. Didžiausia klaida, ką darom su vaikais, tai yra darom, jie gyvena chaose mūsų. Man gera nuotaika. Oi, to ledų, einam į zoologijos sodą. Man bloga, sėdėk, tu blogas, atneš pažymių knygutę. Traumuojame žmonės. Jis supranta, kad pasaulis yra neadekvatus. Pasaulis pagal nuotaiką gyvena. Pasaulis yra pasiseks, nepasiseks. Šiandien tėtis piktas, sėdėsiu tyliai. Šiandien geras, jis paprašysiu kažko. Jis pradeda susikuria savo tokį modelį gyvenime ir pradeda matuoti pasaulį toks. Jis geras, negeras. Jis tada pradeda ieškoti ne darbo, kuris gali realizuoti savo potencialą, o ten, kur aš galiu sėdėti už kompiuterio, man niekas nematys. Tyliai. Jis ieško ne vyro, kuris didelė asmenybė, arba moters, kuri nuostabi, žmona bus, vaikų mama, o ieško, kur bus tyliai, gerai ir jam ten seksis. Nu, plati tema. Plati tema. Keep it on the level.